Gerą šeštadienio vakarą, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Su jumis šiandieną sveikinamės iš nestandartinio, o tik sezono eigoje. Perėmė Klaipėdos Neptūno vairą, čia Karolis Lukošiūnas sezono eigoje. O papildęs komandą, čia perimtas kamuolys, Žofrilo, Vernas greitoje etapoje iš viršaus. Tiesiog oponentas Lukas Lekavičius, maksimaliai apsunkintas metimas, bet Julius Jucikas. Atsikartą matėme banguotą Žalgirio žaidimą. Gailius, pirmasis jo metimas ir po išsikeitimo likęs žaduotą atsikvėpti. Pagrindėjo varžovų gynėjo, Jucikas veidų krepšį, Čiošas Nim. Ir šie du žaidėjai ir buvo savo kartos lyderiai, jau tada Nojus Mineikis pasižymėjo tuo. Dabar Nojus Mineikis statomas prieš Lekavičių, prieš tai matėme Mato Jogėlą. Lekavičius į galą. Oi, oi, Žofrilo Vernas. Tačiau nuo pat varžovų kamulio prieimimą. Čia, opa-pa! Opa-opa-opa-pa! Dar pas Lukošiūno. Rizikingas perdavimas klysta Žalgiris Gailius. Greitoje atakoje ir du Deivido Gailiaus taškai. Tai iš karto reaguoja. Artūras Milaknis tokių metimų per savo karjerą Eurolygoje yra sumetęs. Tuntais, o čia Julius Jucikas galingai iš viršaus. Kamuolys nukeliauja iki Jūciko, reikia jau galvoti apie metimą ir pataiko. Matas Jogėla. Gynėjo sąskaitą, Gifai. Lekavičiai, iš toli Lukas ir 3. Lupa Lekavičiaus taškai. Surinko svečių komandą. Ir vėl Lekavičius neria, ar pražanga buvo, ar taškai yra. Jonavičius, nugara, tiesa ten ir Žofrilo Vernas. Pasiruošęs padėti Lekavičiu, čia sutraukti. Susitiks ketvirtas įkį. Jau šios serijos komandos koks dėjimas. Lukas Lekavičius sugražintas ant parketo, tai paskutiniai atakai. Jis dabar iš toli. Lukas Lekavičius. Lukošiūnas bus aikštėje. Websteris greitoje atakoje. Ir du. Zalanda taškai. Štai paskatina be abejo Kazis Maksvytis. Šias trinka tarp dvilių varžovų. Taileris Kavanau, Jonavičius ir be pražangos. Žalgirio aukštaugį. Domas Sidorevičius, mes į kovą Dainius Adomaitės. Čia jau mažai ką. Vos nesuklysta. Klaipėdos gynėjas, o Griciūnas dar kartą iš viršaus. Mažai ką. Jau neberengia atakos svečiai iš Klaipėdos. Galima užfiksuoti galutinį. Susitikimo rezultatą 87. 71.